Oreno auklėtiniai, na, o Tuomas Isalo metė tokį penketą, dabar du taškus pelniusi Delanė, o metami kiti žaidėjai yra į aikštę, puikus perdavimas po krepšių ir čia Graceris nenas paspręsti dalykus, 25 metai yra Tysonui Wardui, 5 taškų. Pagaliau tritaškį sugeba patas. Kol kas abiejų komandų yra labai labai didelis. Čia gražus perdavimas ir puikiai užbaigta ataka. Palmas neįspūdingas šio sezono startas. 4 taškus jis pelnė pirmose rungtynėse. Na, o dabar labai gražiai kirto į bus. Na, ir bandys grįžti į teigiamą savo situaciją 71 tašką, tai šį vakarą pakartoti tokį rezultatą yra praktiškai neįmanoma. Gerera iš tolimos distancijos, jo 3. Metimas nelengvas, bet tikslus. Ir 5-0. Komandos pražanga dabar ir nepavyksta pataikyti nuo baudų. O dabar abu kartus gamlus šūvis, galėjęs gerokai pagerinti situaciją prieš pertrauką. Čia pražanga ir du baudų metimai. Ir iš esmės bus niekis, dabar yra galimybė, reali galimybė eikyti, o dabar reikia ir atsikovoti kamuolį po varžovų krepšio. Ta padaryti nėra taip lengva, kaip matome. Atrodė, kad tikrai atakuos iš tolimos distancijos Šorcas, jis renka. Ir čia du taškai ir pražada pusfinalininkai. Šiandien jie pirmą pusę žaidė kaip lygus su lygiai su. Čia antras kartas iš eilės tiesioginė transliacija. Grįžtame į ketvirtąjį kėlinį Bonos Telekom Bambergo Brose rungtynėse. 64-55, čia metimas iš tolimos distancijos. Ir žiūrint iš šios komandos dispozicijų, tik 4 sekundės iki atakos pabaigos ir dar vieną tikrai sudėtingą metimą pataiko Telekom. Taip, po to daugiau nei kas antras metimas krenta į kirpį. Na ir 10 pelnytas taškas. Vėl tik 3 sekundės iki atakos pabaigos. Priverstinis metimas per rankas ir dar vienas Šorco tikslus. Ir vėl buvo atstatytos 14 sekundžių atakai. Šorcas, sudėtingas metimas, jis netikslus, bet rezultatyvius perdavimus. Tikrai pirmoje rungtynėse taip skistokai žaidęs gynėjas. Pavyksta Šorcui per. Felderis, 16 šio krepšininko taškas. Prasiveržimas iki galo ir DJ Šorcas yra šių rungtynių antrosios. Pataikytas ir baudos metimas. Dabar